Žiūrėk, kokia graži. Pagaliau namie. Aš Marija. Erikas. Labai nemalonu. Ko tu su jais vis žaidi? Nežaidžiu aš su ja, man ji net nepatinka. Nieko tu man nepadarysi. Mano širdis akmeninė. Ką? Su šita plauks į Afriką? Tu irgi! Mano mama tame laive. Reikia surasti kapitoną. Tas prakeiktas kapitonas! Kapitono širdis šalta. Ir tamsi kaip vandenyno gelmė. Tai tarpų pasaulis. Tarp gyvųjų ir mirusiųjų pasaulių. Vienintelis dalykas, kurį žinom, tai noras iš čia ištrūkti. Mane vėjasi piratai! Kokie piratai? Kas čia buvo? Bomba, kas neaišku. Erikas Akmenširdis. Man patinka linksmi filmai.